gonna turn on my computer, click on my game. Get me some sodas, but these creepers are shame. Nothing's gonna kill me today. No, I thought I'd build up my house up in a little hurry before my health bar gets thinking from me. Cause da daugiau knygų, pa va matai, dabar skrenda raidys į čia. Tai žinok, mes durinė nežinom. Nu, tai sakau, kad... Tai reikės padaryti šį čia darbą visur aplinkui po to. Labai, labai didelis juk nereikia, žinok. Ne, ne, ne. Labai bet padarysim dar, žinai, kur knygas padarysim po juo, kad būtų toks, vat, po juo, ta prasme. Po juo nereikia. Reikia. Neskaitosi. Skaitosi? Ne. Vieną liniją po juo skaitosi? Ne. Rimtai ne? Mm. Aš žiūrėjau šitos prie release'us, visokis ten, kur čiuvai rodė apie šitą Chain Table, tai nereikia. Tiesiog aplinkui jį. Okay. Ten galima nors ir kokį šuduką, atrodo. Žia dabar, viselį. Nors mes turim daug daug knygų. Mes gražiai atrodo. Tau reikia batų. Ai jo, aš turbūt lievą atrodo batų. Nu. Bet jis tiek. Gan normaliai, žinau. Nu, jau beveik, broliai. Tau eina. Gerai, dabar mes turim pažiūrėti, kiek maisto. Jo. Nes aš kai variau šito į adventure, aš prinkau labai daug šito. Aš tai dabar parnešiu irgi dalykė. Irgi? Reiks. O, knygų yra dar, aš padarysiu. Tu padary... Jo, dar padariau 4. Nors gal dar reikia. Pist. Pist. O, labai gerai. Very good. Very, very good. Oh, Power One. Kodėl fuck man? Yeah. What the fuck? Power aš kaip pas to table padarau, man baltas tas kažkodėl. Nes durnas. Aš kartą pasidarysiu kietą. Aš tai lankininkas bus. O, 7. Be strėlių. Kaip tik man. Be strėlių. Žinai koks, smūgis vienas, aš dabar ant tiek stiprus, neįsivaizduoji. Irgi power one? I, pas mane lietuviškai, smūgis vienas. Tai power one, tas pats mane. Power one. Power one, fuck yeah. Šiaip tai mes šitą power one galėjom išrauti ir iš antro levelo, bet panaudojom 9, kad gaut power one. Bet pofik. Right. Mes turim vietą, kur kelti level. Kiek aš daug kardų pririnkau. Čia turbūt, kai jau prieš tos, žinai, kovoti ir jie meta šitus daiktus. Į mano skrynės, nelyskit. Ai va, čia pat pasidėjęs tapį keksą, sakau, kas paja. Kto takui vzal? Aš ir lanką turiu, ir deglų turiu. Very good. Aš taip be šalmo vaikštu. Šis įkepsiu mėsos, pasidės pasišaldytų obiškį. Gerai, nes aš irgi valgyt labai noriu. Tai žodžiu, kepu visas dabar. Tiek. Toršu, dėsiu biškį. Jis man per daug. Strėlių, ar tu žinai kaip daryti strėlės? Atrodo reikia feather. Flinto pagaliu kur plunksnus. Mes neturim flinto. Ir 4 man atrodo išeina iš vieno. Ai, kas graverį. Ir kiek išeina? 4 man atrodo. Arba 2, tiksliai, bet tikrai ne viena. Mes atlėtai jau 4 turim, tu pažiūrėsi šitą receptą. O čia tiesiog... A vis sėda žodžiai. Prasto tekstūrų paku, bet jį žiūri panis. Gražus, ne? Jo. Pasisiūskit jį ir būsit. Jo, jeigu dar nepamatėt per naujienas, tai čia as fucks pure bitcraft. Like, ir būsit like roasting. Jo, jeigu norite linką gauti, ateikite mūsų naujienų. Ja. No. Saulutė šviečia, išgerti kviečia. Jau leidžia sa saulutė atnambo, viskas baigės. Ir po stikliuką, ir po maikiuką. Išgarsim nas, mėly draugai. Man to išlūš Minecraftas dabar pagal viską. Dėl ko? Ja. Ai ne, viskas ok. Būna. Pabūna visko reikia. Yra gal dar stiklo plono? Bent ne. Du. Manau, ne. Nope. Aš paskutinį išnaudoju, atrodo. Kai čia buvo sprogęs skirklis. Karvių nėra andų.
Gal turi dvi odas, kas nors dar be skrinio? Aš turiu bet atvis. Aš pas norėjau. Aš papyrą, aš pasikeidau. Man labai reikia, ką čia daryti? Sprinto ir gal atnoriu. Nu, reikia dar vieną. O, dar du iškavau. O, my JB, you blow up. Gerai, žiūrėt, dabar ten viskas, kas iškepa, pasim. Be, jeigu reikės, dar ateikit pas mane skrinį, yra maisto. Nesupratau, aš užkrat ir... Gerai, aš... Bet dabar tai tikrai pasiklydės. Pasiklydės nuo realybės. Kaip man namo pareit, nesuprantu. Nu... Numetį bėlio, ai, va, namai yra daug. Įėjimo būdu, pareini. Da. Bet kaip tas tik... Duets? Leisiu vaizduoti. Gal aš turi. Kaip tu negali nesigilinė vizgabarą? Atsin, okei. Čia na jau pačiai tiesiog nubėgti, va? Sveikas atveikis. Hello, my friend, how are you? Paidom spot. Pažiūrė pas mane, koks tai kambariukas kietas. Net nebandai nieko imti iš čestą. Turiu tris kardus. Nerasiu karo. Pats turi šeši stiklo, mūsų prašo glasbeinų. Yra stiklo kur? O, jėga, geras. Ai, dai, godai miegot. Aikit miegot. Čiuvai, miegot. Eina. Čiuvai, kas manai... Čia tavo vardas ar čia ką? Kur? Mane nugaro. Ai, gult, nu! Kur tas gydys? Kur tas gydys, aš tave knysiu? Pizdai. Nemiega! Nudėkime. Nemiego, ne, ką jūs darot? Yra, tegu miego. Ir visai buvo atsistojos. Aš sakau, jeigu tu... Aš matau tavo vardą, kai tu atsistoji. Ne, vai, viskas. Aš jį nudėsiu. Aš dabar, jeigu neužmėgsiu. Tikrai nudėsim. Ir kambarį aš paimsiu. Visi vien kambarį paimsiu tu. Paim kažką, nu, kanapės, kaip kažimą. Ai, nu, duokit man mėsos ir kartą. Aš jau pavadėjau viskas. Nu, ir paimk. Išsikeptos mėsos, kas tu mes tau esam. Kiek daug XP. Jis man... Pabogai... Šiaip... XP. O, čia kai užlūžė, va, kur tu vaikšti orę, čia vaikštam konkrečiai. Va, viską matau. O, ai, čia ta... Galvoju, kas čia tokią kasyklą padarė čia mūsų. Tai, what the fuck, galvoju, o... Gal pamatysi, kai man žiūriu. Aš tai bėgu savo itemų pasim. Žinokit, jokių nieko ne. Tik lavas belie kiek matau. Ai va, ten lavas. Tiksrai naudoja šiuo smarai. Aš dabar einu į kasyklas. Nu, ai čia bugas, čia vadinasi X-ray. O, pagaliau sakiau, kad jis mums. Aha, čiupas lėpti gerai. Čiuvai, neik į šviesą. Eik į tamsą. Eik į tamsą. Tau labiau padės. Visai, ateik, ateik. Nupilvuosiu. O, viskas ir atlūžo, viskas blemba. Čia vadinasi, anksčiau negalėjai. Ai, mes dar norėjom pasakyti... Ne, mes nenorėjom. Net nieko nesakysim, mes nežinom, kur iš epizodas. Nu, iš kartų reikia sakyti. Čia? Čia bus šeštasis epizodas. Čia šeštasis? Jo. Nu, tai žodžiu, mes dar su Godu galvojom, arba gal dar ir jėduo prisijungs, nors nežinau, dviejų gal išteks. Nu, darysim Minecraft visokius tutorialus. Čia jisai tai galvoja. Ne, iš tikrųjų, mes norėjom kokio nors dar naujoje pakurti ir gal pamėdysim kelti tutorialų įkelt. Gal jūs nežinote, kaip su redstone'u dirbti. Taip. Nes daug kas nežino, čia sunku labai. Aišku, žinom, kad yra belie kiek ten tų tutorialų visokių, bet lietuviškų per daug jų ir nėra, todėl mes. Jo, ir mes taip, žinai, žinot... Patogiau pabandysim paaiškinti, kad jūs labiau suprastumėt. Su dviem kamerom bus viskas aiškiau, iš vienos, iš kitos pusės matysit. Ir bus excellent.
O gal bus su vienu. O gal iš vis nebus. Ja. Greičiausiai tai antras variantas. Ei, tu galėjai man duot batus pasidaryt, ot koks. Ką? Prisimins aš tave. O ką, aš nieko neturiu. Ne, galvą pasidarėjai, ot koks. Aš nepadariau, aš juk tada juk turėjau. Aš tiesiog nebuvau įsidėjęs. Aš juk sakiau, išmašiau. Tu žiūrėjai epizodą, tu matėjai. Ne, aš net, aš nei kart nežiūriu, nei vaidinu nieko epizodą, sako. Gausiai snu. Ką? Tuoj, palauk. Nesupratau, kažką ant čiuvo sakėjai? Ne. Tu nori, aš savo kardą išsitrauksiu? Nori būštis? Nori. Davai, vienas prieš penkis. Pusryčiai valgau. Tai čia, nu. Tai ko tu vienas prieš penkis nenori? Žiūrėt, kai nuskridai, manėjai. Nu, nemačiau. Ne, dar nereikia. Nematyk. Čigonų taborą pasikvies. Ką čia dabar? Ko tau negaržu su smėliu? Atrodo kaip šūdas. Didelis, jie bus. A, taip labiau. Mergalyte, aš tavo XP pasiims. Uba. Karočia, creeperis turi force field. Defensa. Aš jį šaudau, tai pro jį praskrie. I'm a boss of nature. Sapnuojas tam. Pas mane dažnai kažkokie efektai atsiranda. Kai tada, blemba, šitie išlindo. Radau vandens. Wow. Man nebereikia. Prisiminiau, kad nebereikia. Water, man. So cool. Atne. Gerai, aš priimsiu jums level. Tavo lobatų. Aš jau turiu, žinok, jį. Tu dar savo padarysiu. Bet ten tu dviejų... Aš norėjau tavo, tu nenorėjau. Tu dviejų neim, kur yra skrinoje. Tu gerai paimsiu. Oi, blem, aš nieko nefilmuoju. Tai du... Bina. Ne, tai aš pirmą viską nufilmuoju, kaip pirmą užlaužimą, man vėl užlaužo. Matot, kaip jiem užlaužtų dažnai. Ne, bet tai čia dabar kažkas tai pasidarė, aš ne. Ne, jis įsijungia servo, įsijungia ekstureto tekstūrį. Neskubėjo prisijungia. Jo. Kad nepakalbuotų nieko, nu tai viskas aišku. Aš ir taip darydavau. Jo. Tai tu ir dabar taip darai. Todėl jis ir nenori rodyt, ką jis ten filmuoja. Ką aš galvoju. Kai taip šneikės žmonės ir pagalvos to, kad taip yra. Tai kad taip ir yra? Jūs ko galvojat? Kad mes čia normaliai žaidžiam? Su X-ray, su game-modu čia. Čia tik paskubiški ruselis padirba prie video, kad nesuprastumėt ir viskas. Nu, efektai, čia vien efektai, ką jūs. Čia mes vis nežaidžiam, čia. Visok balsą pridėjom, viskas efektų, sumontavau ir viskas. Tiesiog kalbamės. Mano fantazijai patinka. O, sveiki, bičiuliai. Nori muštis? Čiuvai. Kas yra? O, tas tamai. Lemba, nepažįsti kažkoks tai mane durnis vejas. Ruselė, padėk. Bliat, aš jį jau vieną kartą mačiau. Jisai iškrypinis. Visi man jūs prievartaut nori. No. Vėl žodė. Irgi jo bijau. Jo, tas akis takas didelis. Mano drasko Facebook'o sienas. Drasko Minecraft'o. Mečiau kiaušinį viešiuką sirėtų. Žė, nori bairį parodysiu? Jie tu pedofilę gaudė. Gaudė, pareina. Pataikiu. Aš jūsų nematau, kur jūs vis bėgiojat. Nieko, nuėjau į tą, kad čia kažkokia buvo sena pilis. Tai tam, kur tie bokšteliai. Tai čia mes jau buvom šitoj, mes čia buvom jau. Kur tie bokšteliai. Nu, buvom. Einam ant pilių, ant pilies.
Tai aš jau į vokštelį einu. Nu tai tu, kad nefilmuoji? Nu. Ir čia labai daug visko. Jeigu ir filmuoji, tai nenori parodyti. Nu, jisai jau... Ateikit čia. Tu viską, ką nufilmavo, nieko neatsintė. Nu. Vokščiai. Tai gerai. Jeigu ką, jam į PM rašykite viską. Jo. Nu. Bet nežinau. Nu, ką jūs žinot? Ne mums šitą... akaunto. O ką jūs žinot, koks mano akauntas? Aš duosiu jo telefono numerį. Aš jį... Rusėti? Nu. Ai, beje, Lukas ieško merginos, jeigu... Jo. Kažkur nuo... Kažkur jam skambinkit, nuo ten 12 metų iki kokio 16 jisai visas. Iki 12 metų. Ne, o kiek? Ne, šiaip jeigu rimtai, tai nuo 13 iki 15 ar 14. Inkit jį. Ja, ja. Jis seksis. Jis seksiukas pas mus. Jis žiauriai trokšta mergos. O, gardis, čiuvas, ieško antros, jau tokia... Ta turėjau, dabar da antrą, sako, ieškau. Čia tokia, sakė, Marijampolė, Ruselis užrodė. Čia tai nusišnikėjai, a ne, Ruseli. Nu. Ja, dabar jūs... Kam man reikia mergos, jeigu aš... Nu, jeigu aš turiu berną, ką man reikia? Nu, ką man reikia? Tu kurio čia pradės? Jei jau apie Godą viskas aišku. Tai apie jį tai visą laiką viskas aiškas, man. Čia ir tai buvo aišku. Gerai, aš ant tos pilies pagaliau užlipau po ilgą savo kopimą. Bet reikia dar torčių, žinau. O, kriperiuką, aš jau lakstačkai čia gražu. O, jėtus, o, jėtus, kas ten daros. Sprūpę, eik tu vieną HP, eik tu. Reikia ėst. Nereikia. Ir maisto tik labai neiškepto turiu. Tai gali duoti iškepto. Tai nesvarbu, aš turiu ir neiškepto dabar jau viską. O jėtus, kiek ten lankininkų? Ateisiu. Patikėk čia, tiek XP gaut bus ganoma. O, ropužiai per... O, dieve mano. Kas yra? O dieve, mirsi tu. Kas čia vyksta? Kodė, padėk man šiek sunkiai valandą. Aš tai viršuje čia? O dieve man. Kibris. Iš kur čia atsiradinėjai? Kas turi tarčių? Iš kur čia atsiradinėjai jų tiek daug? Nu tai ką čia templas apačioje, tai spawnų dafiga turbūt yra. Mhm. Todėl. 20 spawnų privaryta. O, radau mūsų tą. Kai ten visko yra. O. Bėk! Jūs te viduj? Laukit, ten nusitorčiu. Paimsiu įtemą. Suimu įtemą, suimu mano įtemas visas. Ten kartas geras. Šaudik tą kiekšį. Damo man užlužinė, aš nesuprantu, kas čia yra. Gal baigime pama tokį. Nu va, ir vėl. Vėl užlužiu. Gerai, ant ten mes baigsime. Einam iš čia. Girdi? Surink tas mokas. Ir duštė, kad jis geras. Pala, užmuš. Čia šeikas. Imk viską, aš turiu. Gerai, godai, maunu. Garda, paėmė gantą. Viską paėmė, gau. Mau, godai, bėg. Bė, aš ateinu jūsų pridengt. Aš atbėgu. O, grybų. Lemsiu. Man eikit, god, hebra. Aš atbėgu, paėmės man. Kur tu esi? Lietuvių, o kur tu? Aš prie to išėjimu. Ten viršuje ta nuo galvo? Jo. Jo, papa, ko tu nori? Fuck! Gerai, bėgit namo, aš nemylės. Bėgam. Čia lovos. Pala, radau kambariuką, užsitversiu, gyvensiu. Amrič!
Kebra. 15 epizodų išlenda visas apaugęs apžėlęs. Viskas, kebra. Išdaviau juos. Pašlavon. Kas yra su mano kardu, suspragdins aš tą lemą. Suradau savo tikrąją meilį. Godai, palauk, aš per sieną tapu į kitą, tada eisiu. Godai, va, mes gyvenamės. Varom. Kurnas? Nepešauksi čia tas. Eina, savo pirmąją vejas čia visi, tai jūs neįsivaizduoju. Karočiu, va taip va, varinis išėjimas. Kur esat, kur esat? Aš pro langą lendu. Matau tą. Pro langą. Sakau, kur tu žiūriu, kažkas lipa per langą, sako, per langą lipa. Varom, varom, tiek įtimų pririnkau. O tai mano kartą paėmė? Čia atrodo šitas. Aš turiu. Čia bio paėmė. Tai greičiau lės pro tą langą ir viskas, aš tas langą. Kiek ten goldų, ne tik tik goldų. Aš goldot pasiėmė. Bet aš radau iron. Išmes per langą, va, įmes per langą. Mes.